gražus skanus. Šiltnamių ūkyje netoli Anykščių besidarbuojanti Violeta spėriai skina ir į dėžes deda agurkus. Moteris žiūri, kad agurkai būtų panašaus dydžio, mažesni dar paliekami augti. Pradžia gerai bus geras derlius. Tai pirmas Anykštėno ūkininko trumpavaisių agurkų derlius. Šiandien nuskynėm, rytoj jisai bus tinkluos. Šiandien vakare išvešim, rytoj ryte turėtų būti žmonėm ant prekystalių. Anykščių ūkininkas šiemet trumpavaisius agurkus skinti pradėjo keliomis savaitėmis anksčiau nei pernai. Biškį anksčiau užsisakėm daigus ir viskas tvarkingai auga, viskas gražu. Augalai stiprus, turėtų būti geras derlius. Agurkai šildomose šiltnamiuose auginami mineralinėje vatoje. Ji kasmet keičiama, todėl anot ūkininko nepuola ligos, daržovių nereikia purkšti jokiais chemikalais. Tokiomis sąlygomis auginami agurkai, pasak ūkininko, skoniu nenusileidžia vasaros daržo gėrybėms. Nesiskiria nieko kaip ir vasarą užaugtoje. Jeigu duodi tam tikrų medžiagų, kokių jam reikia, plus veislė, skonio savybėm labai reikšminga, ir tas, ko mes laistom. Gėlas vanduo, pas mus yra arteziniai grėžiniai labai giliai, ten tikrai užterštumo nėra. Trumpavaisių lietuviško agurkų jau galima rasti prekybos centruose. Viename iš didžiųjų tinklų jų kaina už kilogramą 5,49 €. Supakuoti brangesni, už pusę kilogramo teks mokėti beveik 3 eurus. Pažiūrim viską, dar neperkam. Kodėl? Nu, brangus, dar reikia biškį pigesnio. Skanu, bet brangu. Nu, brangi man. Pensininkam žmogui tokia kaina, tai nekainuojama, aš tik Elpronų nupirkčiau. Nu, dar bus gal pigiau. Aišku, kad norisi, bet teks palaukti. Turguose dar karaliauja lenkiški trumpavaisiai agurkai. Panevėžio turguje už jų kilogramą prašoma 4,90 €. Kaina kaip kaina. Negali sakyti, kad čia labai brangi. Išauginta vis tiek žmonės vargsta. Šiek tiek kandžiuosi. Kaip daržovėm, tai kandžiuosi. Lauksit pigesnių? Lauksiu. Lietuviškai, kai prasidės, skaitau, kaina bus nemaža. Vis tiek, viskas šildymas, viskas kainuoja. Tai va. O lenkų vežam šviežiai pastovi produkciją ir tikrai ir skani, ir graži, ir nu, kaina prieinama, skaitau. Kovo mėnuo nenorėkim pigiai. Šalta dar. Ūkininkas iš Anykščių sako, kad balandžio viduryje ragausime ir pirmųjų lietuviškų pomidorų. Reporterė Kristina Ragauskinė, Panevėžys.